Kaip vertinim šį vakarą? Labai pradėjom pradžią blogai. Jie tokie agresyvesni, gerai išpuolė pradžioj. Ir nuo to laiko pabėgom. Aišku, kažkiek mes paskui pagerom savo žaidimą, bet jau neužteko jų dasivyt. Aišku, niekas neprarasta, jie išsikovojo, gynė savo namų aikštę, dėl kurios kovojo sezoną. Grįžtame į Vilnių ir Vilniui turime būti kitokie, norint pasiekti pergalę.